jūsų įžvalgos apie tai, kaip čia trečias mačas šį sezoną su Žalgiriu klostėsi? Na, šito rezultatų tikrai šiek tiek geriau. Aš kaip treneris noriu, kad tai būtų tikrai daug greitesnis tobulėjimas, bet atsimušu į tai, kad vis tiek Žalgiris jisai tobulėja greičiau, nes turi Eurolygos sparingą, o mes tik vienas tas rungtynės per savaitę. Aišku, šitose rungtynėse žaidėjų tas agresyvumas, noras buvo ypač pradžioj rungtynių tos 2,5 kėlinio toks, koks ir turėtų būti, bet tikrai atsimušėm į Žalgirį, kur tikrai žaidžia kokybiškai ir nelengva jam dar vis išlaikyti tą konkurencingumą ir ketvirtas kėlinys, manau, buvo tik formalumas. Tai apie rungtynės turbūt viskas daugiau mažiau, aišku, nelabai čia ką įsiplėsim. Dėl Gedimino Maceinos norėjau paklausti, jisai trečio kėlinio gale pasirodė aikšteliai. Prienų veteranas lyg ir suklydo ir paskui aikšteliai nebepasirodė. Dėl tos klaidos tai buvo ar kitos priežastys? Gediminas turi savo rolę komandoje, jisai šiuo metu vis tiek jisai yra man padeda daugiau treniruotėse ir šitoj vietoj mes esam su jo sutarę, kaip čia turim. Turim savo filosofiją, kaip ką jisai veikia komandai. Jisai padeda labai daug už krepšinio, tai šitoj vietoj labai man tai padeda. Treneri, mes kalbėjom ir per live transliaciją, kad šiandien iš esmės visos pagrindinės pergalės pasiektos, tiesa? Taip, manau, kad tikrai turim būti patenkinti, manau, kad labai smagu, kad visi pasižaidė, kad kažkiek tai nenuvarginom, nes tikrai artėja labai svarbi savaitė mum ir tikėsimės, kad rytoj per tą rumpą laiką galėsim pasiruošti antradienio rungtynėm.